Sveiki, bičiuliai, prabėgo dar vienas savaitė ir su jumis vėl sveikinuosi aš Gintenis, autoplius.lt YouTube kanale. Ir šiandien jums vėl papasakosiu apie truputį panaudotą automobilį. Šiandien apie didelį ir minkštą Renault Talisman. O Talisman, kurį išbandom šiandien, yra pagamintas 2017 metais. Po kapotu 1,6 litro darbinio turio dizeliukas su 131 arklio gale. Varomi ratai priekiniai, greičių dėžė automatinė, o į aplinką išmetamas CO2 yra lygus 117 gramų vienam kilometrui. Tai yra pati pirmoji ir kol kas vienintelė Renault Talisman karta. Jos gamyba prasidėjo 2015 metais ir ji buvo gaminama 7 metus iki šiemet, tai yra 2022. Modelio gamyba buvo sustabdyta, o kalbų apie antros kartos modelį, na, dar kol kas nėra, todėl jums kol kas to ir nepapasakau. Na, o variklių skirtų Europos rinkai su šiuo modeliu buvo 9 turintis skirtingą galią, tai 4 benzininiai, 5 dizeliniai. Pats silpniausias – 1,5 litro darbinio turio dizeliukas su 110 arklio galių. Galingiausias 1,8 litro darbinio turio benzinas, toks variklis turi 224 arklio galias. Žiūrint į priekinę dalį, bent jau mano automobilis iš tikrųjų atrodo labai prabangiai, o jeigu viduryje nebūtų masyvaus Renault ženkliuko, tamso iš toli gali būti, kad net ir neatpažinčiau. Šiaip yra gražus LED žibintai su juosta besitęsiančia netgi štai čia, turim didelės groteles ir vieną tokį įdomų bendrą ūsą chromo spalvos, kuris tęsiasi per visą priekį. Atrodo įdomiai. Šone mus pasitinka 18 solių dydžio ratlankiai, kurie originaliai ir priklauso Intense komplektacijai, kurią turim šiame automobilyje. Toliau turim chromo apdailas aplink langus, turim stogo bagažinės laikiklius keliautojams, o automobilio ilgis yra 4 metrai 85 cm. Ir tai yra, na, iš tikrųjų pakankamai didelis automobilis, kas indikuoja apie tai, kad viduje vietos turėtų būti pakankamai daug. Gale turim tikrai nemažą spoilerį. Toliau turim gražius pailgus žibintus, kurie, jeigu atkreipsi dėmesį, beveik susitinka prie ženkliuko ir jie šviečia, tai naktį iš tikrųjų labai gražiai atrodo. Štai čia turime sumontuotus parkavimo jutiklius, kablį ir du tikrai netikrus ir nereikalingus duslintuvus. Na, o kad komplektacija nėra pati skurdžiausia, akivaizdžiai jau galim matyti vien iš sėdynių, jos nėra paprastos, jos šiek tiek pagerintos, pusiau odinės, prilaiko į šonų ir netgi truputėlį valdomos elektra. Tai jos man patinka, plus sėdėjimo pozicijų yra labai daug, nuo pačios artimiausias iki tos, kur iš tikrųjų labai toli sėdėsim nuo vairo, tai manau, kad gerą poziciją turėtų rasti kiekvienas vairuotojas. Dabar dar pažiūrėkim ir į detalių kokybę. Tai čia minkšta, minkšta, čia minkšta. Ir čia minkšta, oho, šaunuolis Renault, visur minkšta. Ir net čia minkšta. Ir net čia, kur dažniausiai būna kietos plasmasės, yra minkšta. Ok, čia nustebino. Dabar pažiūrėkim į... Ai, nu, supratau, žodžiu, kažkokių tai problemų radom, nes juda ir traška, tai tikrai neblogai. Dabar pereikim prie multimedijos. Tai nepaisant to, kad komplektacija pakankamai nebloga, už papildomą kainą akivaizdu, kad didesnė multimedija nupirkta nebuvo. Tai ji galėtų būti vos ne per pus didesnė, vertikali ir pakankamai patogi. Tiesa, didesnės multimedijos minusas tas, kad štai čia mes turim garso ratuką, o didesnė multimedija šone jau turi garso tapšnoklį, kuris yra nelabai patogus. Iš esmės, na, valdymas toks nei per greitas, nei per lėtas, vidutinis, vizualizacijos neypatingos, bet visos reikalingos funkcijos čia yra. Telefoną prisijungti galima, yra navigacija, o valdyti multimediją galima tiek lietimų jautrių ekranų, tiek ratukų esančių štai čia, priklausomai nuo to, kaip jums patogiau ir turbūt nuo to, ar jūs stovite vietoj kaip aš, ar vairuojat, tada turbūt patogiau bus valdyti ratukų. O kad jau kalbam apie multimediją, jaučiuosi pareigotas jums parodyti ir galinio vaizdo kamerą, kuri, na, nėra ypatingai geros kokybės, aišku, gaila, kad negaliu parodyti, kaip atrodo naktį, bet tada turbūt ir paaiškėtų, ar ji gera, ar nelabai. Klimato kontrolė šį kartą pakankamai paprasta, vėlgi pora ratukų ir pagrindinės valdymui skirtos funkcijos yra tarp jų. Bet vėlgi, jeigu tokį modelį rasit su didžioji multimedijos ekranu, tai didžioji dalis šitų pagrindinių mygtukų bus perkelti į vieną iš multimedijos meniu. Tai tada vėlgi klimato kontrolės valdymas nebebus toks patogus.
Na, vairuotojo rodmenys man asmeniškai atrodo labai įdomi ir moderniai. Du analoginiai davikliai tai kuras ir temperatūra, o per vidurį dar yra ir skaitmeninis ekranas. Čia per visą ekraną matosi apsukos, pačiam viduryje greitis ir apačioje dar yra mažas borto kompiuteriukas, valdomas štai čia esančių mygtukų, su tik tai pagrindinė labiausiai reikalinga informacija. Na, vairas visiškai paprastas, nieko neišsiskiriantis, kažkaip ypatingai neapsiūtas, bet ačiū Dievui per tiek metų dar nenusitrynęs ir, kas svarbiausia, multifunkcinis. Tai čia yra pagrindiniai mygtukai, o šone dar turi mygtukų valdyti muzikai. O dabar, kaip visada, dėtuvės. Tai duryse turim po tokį, na, tikrai ne pačią didžiausią dėtuvėlę, tai didelis butelis vandens turėtų netilpti. Turim vieną užsidarančią, kas man patinka dėtuvė čia, į pakankamai gili, tai manau, kad mano telefonas be didelių problemų čia turėtų tilpti ir užsidaryti. Čia viena užsidaranti vieta, kuri turbūt galėtų būti ir peleninė šį kartą, čia yra 12 voltų jungtis ir dvi paprastos USB jungtis. Užsidarantis du puodelių laikikliai, porankis pakankamai gilus ir porankyje dar turim vieną slaptavietę, kuri eina štai čia gilyn ir aš galiu tiek rankos ją sukišti, ji yra pakankamai gili ir aišku turim įprastą dėtuvę štai čia iš dviejų dalių, kur na, čia nėra pakankamai gilu, bet čia tai jau labai gilu, tai manau, kad dėtuvėm priekaištų neturiu. Gale pradėkim nuo vietos, tai jo labai labai daug, mano galvai sočiai, mano kojom irgi sočiai, gal tik sėdėjimo pozicija tokia keistoka, nes pėdos pakankamai aukšti, tai keliai eina į viršų, o ne tiesiai. Kaip ten bebūtų, svarbiausia, turim vietos. Tai pėdom vietos tikrai pakankamai nemažai, transmisijos tunelis nėra labai didelis, plus labai platu čia, tai vaikščioti iš vienos pusės į kitą tikrai nebus sudėtinga, o manau, kad ir trysia galima būtų važiuoti, nors norėčiau sėdėti kažkurioje iš šoninių sėdynių. Toliau, turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, dvi USB jungtis, vieną 12 jungtį taip pat kaip ir priekyje, į Sofix tvirtinimus sėdyniai, kas man patinka su nenusiimančiai šitais uždangaliukais, tai jų tikrai nepamėsim, porankis su dviem podelių laikikliais ir dėtuvė, irgi labai pravartu. Ir kas man labai patinka, turim štai šias užuolaidėlės, tai jeigu šviečia saulė, galim bent truputėlį nuo jos prisidengti. Nu, šaunuolis Renault. Bagažinės talpa 572 litrai, kas yra iš tikrųjų pakankamai nemažai. Pažiūrėkim, ką čia turim. Turim truputį vietos daiktam čia, truputį vietos daiktam čia. Turim porą dėtuvių šonuose, 12 voltų jungti, tvirtinimus sunkiam kroviniui. Tiesa, man labai patinka bagažinės uždangalas, nes jie daryti labai paprasta. Vienas kartas. Ir viskas, užsidaro. Tai belieka pasižiūrėti, kaip atrodo dugnas, kai atlenkiam sėdynės. Ta galim padaryti čia, bet tą galima padaryti ir su rankinėlė esančia štai čia. Tai jeigu matot, susidaro labai labai nedidelis kampelis, tai manau, kad sunku krovinį įstumsit, o ištraukti irgi bus paprasta dėl to, kad šita vieta irgi yra beveik lygi. O dabar pažiūrėkim, ką apie šitą modelį mums sakė super dėdės. 1,6 litro darbinio tūrio TCE varikliai degina lyvą. Problematiška EDC greičių dėžė. Pasitaiko elektronikos gedimų. Nepatikimas ir brangiai eksploatuojamas 1,6 litro darbinio tūrio DCI biturbo dizelinis variklis. Tai išvažiavęs kelią pradėkim nuo komforto, o komforto lygis iš tikrųjų aukštas šitam automobiliui ir mano galva tai važiuoklė puikiai susitvarko tiek mieste, tiek užmiesti, nes mieste važiuojant per dobes, gulinčius policininkus, nepaisant didžiuosius ar mažuosius, viskas vyksta puikiai, važiuoklė sugeria tą smūgį ir jo neperdodama. Nu, aišku, užmiesti apskritai jau prasideda tas toks malonus plaukimo jausmas. Kalbant apie valdymo savybės, tai vairas pakankamai jautrus, kas man patinka, automobilis gerai susisuka mažom plotė, bet taip yra dėl to, kad truputėlį sukasi ir galiniai ratai, tai labai naudingas dalykas, bet iš esmės tai nieko smagaus ir nieko sportiško čia tikrai nėra ir važiuojant į posūkį didesnių greičių tikrai reikės prisistabdyti, nes automobilis vėlgi dėl minkštos važiuoklės yra linkęs truputėlį suvirst, o tai aišku neigiamai atsiliepia mūsų sukibimui su danga. Kalbant apie sąnaudas, tai važiuojam su 1,631 arklio galios dizeliuku, tai sąnaudos apie 7,5 litro maždaug yra. O kalbant apie trauką, dabar važiuojam 38, nuspaudžiu dugną, 50-60, tai traukos tikrai užteks, nepaisant to, kad čia 1,6, bet šiaip varikliukas sudirba tikrai gerai, pavara buvo sužeminta ir traukos netrūks apsilenkti, bent jau mieste, tai tikrai manau, kad užteks ir užmiestyje.
Greičių dėžė švelniai keliant greitį pavaras jungia labai gerai. Atsiranda minusų tik tai tada, kai reikia sustartuoti. Arba sustartuoti iš vietos, arba iš vadinamos eigos. Tada visuomet yra toks nedidelis lago momentas, kada jį reikia pralaukti ir tada jau aišku automobilis startuoja. Bet vėlgi tokio automobilį eksploatuojant kiekvieną dieną, ilgainiui turbūt prie to priprastumėt ir žinotumėt, kada reikia tą akceleratorių paspausti, kad po tarkim sekundės automobilis jau sustartuotų. Kol stovim vietoj, tai pasidairykim biškį per langus, tai matomumas prieki geras, šonuose geras, veidrodėliai man tikrai patinka, jie pakankamai dideli. Vienintelis gal toks nedidelis minusiukas, kurį galėčiau dėti, tai galinių sėdynių galvų atlošai truputėlį trukdo šone vaizdui ir statramščiai yra truputį platokį. Bet kažkokio esminio skirtumo tai nesudaro, tai tarkim, kad matomumas šitam automobiliui iš tikrųjų pakankamai neblogas. Ko dar nepakalbėjom, tai yra garso izoliacija, tai važiuojant mieste, va, šią akimirką 70 km per valandą Vilniuje, iš esmės situacija yra gera, stipriai nesigirdi nei vėjo, nei padangų, truputėlį girdisi variklio sūkį. Bet pats iš to automobilio užmiestį nevažiavau, bet skaičiau ir klausiau apžvalgų, kur pasakojo, kad išvažiavus į užmiestį didesnių greičių pradeda girdėtis vėjas, o kai kurie tokių automobilių savininkai netgi rašė, kad su metų ar dviejų metų automobiliu nuvažiavus nuo asfalto ant žvyrkelio pradeda girdėtis ir netgi važiuoklės garsai. Tai čia gali būti nemaža problema. Tai štai toks tas mūsų Renault talisman. Ir aišku, pabaigai, kaip visuomet, svarbiausias klausimas, tai ar pirk tokį automobilį, ar nepirk. Na, jis tikrai neidealus ir turi savų minusų, bet iš kitos pusės turi ir pliusų. Labai komfortiškas, talpus, praktiškas, plius turi tikrai gerą kainą rinkoj, na, lyginant su jo pagrindiniais konkurentais. Todėl, jeigu jums reikia šeiminio universalo, na, arba sedano, ir jūs esat prancūziško automobilių mėgėjas, tai manau, kad nuvažiuoti ir išbandyti tikrai verta. Bičiuliai, iki pasimatymo.